Sveiki visi, aš Vilius, City Gym sporto klubo treneris. Kviečiu visus nuo birželio mėnesio, pirmadienis trečiadienį, 6 val. Vakaro, prisijungti kartu į Functional Fight Training grupinės treniruotės. Treniruotės bus skirtos visiems norintiems sustiprėti, sustiprinti kūną, išmokti apsiginti ir suprasti apie kovos menus. Taigi lauksiu jūsų jau nuo birželio mėnesio. Ir mažiau kalbų, daugiau darbų, viską išbandysim praktikoje.